tiesama, tai šitie korbai. Na. Taigi per mylių Amerikų su korbu važiavę per dykumų. Tai jie savaliai kurva nusprogsta, blėt, per karštį. Gali būti. Tai keitėgi man atrodo korbu už 400 dolerio, ne? Na. Oi, tu na. Visa. Gera nieka. Korba. Oi, tu na. Žalgiris. Žalgirinis toks eina. Kauna Žalgiris. Devintas nėra. Prigeri Žalgirinę, man atrodo.